А, им стой. А ты бегаешь, це, моби, це, це. Одну ім'я так, ура, побегу. Гарай. Гарай, гарай, центр пожесть. Vieną, vieną nusiemu, bet ten yra. Mirė ant manęs, mirė ant manęs. Aš šalia, šalia. Bėgu pro Tesla. Griuvi, griuvi, prie vėliaus. Prie vėliaus Tesla pažiūrėsim tu. Čia saugo jisai. Vienas buvo kla. O, ten jų daug. Tikrai. Nu, blėt, augnus. Vėčiom nudeginam. Normalti girdžiu. Gražiai čia. Ant manęs kas nors nori. O, numiriu. Dėvo čia mėdė. Įcai. Įcai atėjo vienas, du. Tunelį. Lemba galėt. Darai, fulkia, pakamu, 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 pakamu. Turim, turim. Yra pas mūsų emilį. Emilį yra. Prie bunkerio. Ai, matau. Deginam, deginam, ba, ba, ba. Čia gal sudegs. Yra, yra, čia, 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 žemiau. Na. Taip. Laikom, laikom. Ba, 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 sebai, ba. Neikit, neikit, likit tą. Laikom, laikom, laikom. Ateina čia. Nu, blin. Yes. Gerai. Čia gražiai išlupam. Dviejų taškų. Bet tas full capas šį mum padėjo. Jo. Ką čia? Čia buvo 15 minutų, ne? Nu, aš jau mačiau, kad maniau, kad jau viskas vėl bus ir žiūrėk. Super, gerai.